Laidą remia spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Trečiojo Lietuvos prezidento Kazio Griniaus atminimą saugo Marijampolėje antrą dešimtmetį veikiantis memorialinis muziejus. Name, kuriame 1904-14 metais gyveno varpininkas, knygnešys, Vinco Kudirkos bendramžis, Lietuvos valstybės veikėjas, prezidentas Kazys Grinius. 19 amžiaus pabaigoje statytas tradiciniais mediniais architektūros namas vadintas Grinių namais. Jame 20 amžiaus pradžioje buvo Sūduvos kultūrinio sąjūdžio centras, vyko visuomenės susirinkimai, buvo įkurta Šviesos draugija. Čia 1905-aisiais surengtas pirmasis Sūduvoje viešas lietuviškas vakaras, kurio metu suvaidinta komedija Amerika pirtyje. Trečiojo Lietuvos prezidento Kazio Griniaus gyvybė užgeso 1950 metais birželio 4 dieną Čikagoje. Prieš mirtį prezidentas savo artimiesiems išsakė norą. Sąlygoms atsiradus būti priglaustam Monžgirėje, supylus paplentėje kalnelį, kuriame pelenų urna būtų. Apie tai dar 1962-aisiais savo laiške į Lietuvą pusbroliui Broniui Bacevičiui rašė prezidento sūnus Liūtas Grinius. Prezidento valia buvo įvykdyta 1994 metų spalio 8 dieną. Amžino poilsio vietą Lietuvos prezidento Kazio Griniaus palaikai rado Maumedžių giraitėje, netoli gimtojo Selemos kaimo, skulptoriaus Kęstučio Balčiūno sukurto paminklo postamente. Urna su palaikais iš Amerikos pargabeno istorikas Gediminas Ilgūnas ir Seimo narys Algis Rimas. Muziejaus įkūrėjas ir jo vadovas, tolimas prezidento giminaitis Vytautas Grinius prisimena, jog muziejus buvo kuriamas sudėtingomis sąlygomis. Anot jo didelį dėmesį siekiant įamžinti Kazio Griniaus atminimą parodė tuometis šalies prezidentas Algirdas Brazauskas. 96 metais Griniaus jubiliejus. Ir ten aš iškėlė, paklausė manęs prezidentas, koks jūsų uždavinys, sakau, įkurti muziejų. Ko reikės, sakau, reikės iškelti šeimas 300 tūkstančių, paklausė, kiek pinigų, ir sakau, paskui kurti muziejų. Gerai, sako, parvažiuoju namo, po 2 mėnesių gaunu žinę iš apskrities, kad yra pervesti 800 tūkstančių muziejus kūrimui. Nu ir prasidėjo. Ir apskritis ėmėsi muziejaus kūrimu, padėjo daug Kostas Jankauskas ypatingai, tada buvo apskrities viršininkas. Man davė visas galimybes viršininkas. Važinėjau per Respublikos muziejų, žiūrėjau, kaip jie kuriami. Ir kadangi buvau savo laikus, 64 metais kartu su įkūrę klėtelę muziejų, tai aš turėjau patirties šiokos tokios. Tačiau nežiūrint sunkumų, 1997 metų gruodžio 16 dieną Lietuvos prezidento Kazio Griniaus memorialinis muziejus iškilmingai atidarytas. Mes norim parodyti jo gyvenimą pasiaukojantį Lietuvos labui, norim parodyti jį kaip asmenybę, jo gyvenimą ir faktais, dokumentais ir kartu istorija. Primint. Nu, čia yra, žodžiu, jo šeima, kilęs iš valstiečių, prie Selemos būdos kaime, 1866 gimęs, mokėsis Maskvos universitete, toliau ypatinga jo veikla nurodyta šičia 5 metais šitam name, kas surišta su tais 5 metais su tuo Amerika pirtį, įkūrimų Šviesos biblioteką, kuri turėjo 2000 skaitytojų, ir ruošimą 5 metais sukilimo. Griniuvienį ruošė sukilimą, net ginkluotą su Dono kareivių
kareivės. Ir šitam name vyko krata, žandarai susirinkę krėtėjai, turėjo žinių, kad ginklų atvežta. Ir niekaip nerado. Tada Griniuvienė sako, čia buvo krosnis, sako, išneš pelenus seserį šitai tarnaitė. Ta išnešė laukant pelenus, o išbėgo Kazukas, Griniaus sūnus. Ir pabiro revolveriai po tais pinigai. Bet vis tiek Grinius areštavo, įkišo į kalėjimą. Žodžiu, bet nerado ginklų, būtų radę ginklus, tai būtų. Grinius 14 metais pasitraukė į Rusiją todėl, kad jis būtų galėjo būti įtartas vokiečių šnipu, kadangi jis turėjo ryšį su vokiečių, su prūsais. Knygas nešė, knygnešių vadas buvo savotiškai. Nu, toliau gavom iš va tokį eksponatą kaip originalų, originalią portretą jo iš Kauno technologijos muziejaus lietuvininkaitė mums dovanojo šitą tokį pirmiausia pirmą eksponatą. Toliau Rimas, apskrities valdytojas vėliau buvo, parvežė iš Amerikos palaikus ir kopiją urnos parvežė, kuri va, yra urna, kur kai žmogus miršta, kas lieka, tai aš jaunimui sakau, va štai kas lieka iš žmogaus, fizinio žmogaus. O va dvasinis žmogaus gyvenimas ir dabar mūsų jaučiam. Toliau skulptorius Balčiūnas padarė skulptūrą Griniaus maumedžių girčiame, padarė mums irgi tą jojo skulptūrą. Ir tas dovanotas jojo piešinys to paminklo yra šičia. Nu, žodžiu, mes turim medžiagos įdomios apie muziejaus kūrimo datą va, yra. Bareliepą pavyko rasti, pavyko eksponatų labai mažai, kadangi Griniaus gyveno paskui Kaune, o Kaune ten viską išvogė, iš šito namo taip pat buvo viskas išnešta, išplėšta, todėl mažai ką radom, bet ką radom, tą turim originalių eksponatų, originalių daiktų, originalių ypač nuotraukos, kurias mums davė Irena Šimanauskienė, prezidento dukters. Duktė, sesers duktė. Tai aš norėčiau pradėti nuo tokio vieno įdomaus dalyko, kuris faktiškai virš jūsų kabo. Tai yra, buvusi lempa, aišku, jinai savo laiku tai buvo žibalinė lempa, gaminta 19 amžiaus pabaigoje, 20 amžiaus pradžioje, būtent fabrikiniu būdu, iš ketaus plieno ir būtent galima matyti jos atitikimas buvo pilamas žibalas ir būtent tai buvo apšviečiamas šitas liustras. Vėliau jau kuriant muziejose pritaikytas prie ekspozicijos ir dabar jau šviečia paprastą elektros lemputį. Tačiau retas, kas jie pamato, retas, kas pakelia galvą. Ganėtinai įdomus darbas dirbinys ir liejimų būdu išgautas. Kalbant apie dar į tokius nuotraukas dokumentus, aš noriu pasakyti, kad mūsų muziejus turi ir vienetinių eksponatų, kurių niekur daugiau nėra ir niekur nepamatys. Ir iš karto apie vienetinius kalbant galima prieiti štai čia. Yra 1907 metais atvirukas, arba kitaip sakant, pavaizduotas atvirlaiškis, kuriame pats Kazys Grinius taip nusifotografavęs yra, kaip jis tuo metu atrodė. Ir čia parašyta padėka. Skirta Matulevičienei pažįstamai, kurie jisai įsiuntė ir mes nelabai džiaugiamės, kad turime tokį eksponatą, kurio niekas kitas ir daugiau neturi. Apie, galbūt ne vienetinis eksponatas, bet sienoje kabo dar vienas labai įdomus eksponatas, kur išdidinta nuotrauka, gali nėra tokia ryški kaip originalas, bet labai svarbi ir atspindi tam tikrą istorinį laikotarpį. Štai čia galima matyti, tai 1905 metais įvykusio pirmo viešo vaidinimo arba viešo vakaro Marijampolėje dalyviai nusifotografavė visi ir būtent negalima matyti dar užlikusius užrašus 1905 metais parašytą Senapolį, kadangi tuo laikotarpiu tautinio atgimimo dalyviai marijampoliečiai romantizmo įtakoj bandė sulietuvinti Starapolės prieš tai buvusį vardą ir rašė būtent Senapolį. Pats, jeigu taip žiūrėti, trečias iš kairės sėdi Kazys Grinius, šalia jo pirmoji žmona Joana Pavalkytė Griniuvienė, kadangi jis buvo du kartus vedęs ir toliau, štai toks svarbus ir įdomus dėduliai, čia labai įdomu parodyti tiem, kas domisi etnografija, tai yra
taip vadinamas Ruigių Šimkus, garsus tuom, kad na, būtent yra jo dar 20 amžiaus pradžioje daryti pirmieji įrašai kanklininkų ir jo yra išlikę įrašėlis, o taip pat, kas yra labai įdomu, kalbama, kad Kudirka išgirdęs jo kanklėvimą yra netgi apsiverkęs. Tai irgi įdomus tuo laiku labai žinomas žmogus. Aukščiau truputėlį noriu parodyti, kadangi nuotraukų nėra daug išlikusių, tai būtent kaip atrodė jo pirmoji žmona Joana Pavalkytė į Griniuvienį, kuri gyveno taip pat visai netoli, kitoje gatvės pusėje, dabar ten stovėja pastatai ir na, Pavalkių šeimoje, bajoraitė buvusi, manoma, kad ilgą laiką iki vestuvių kalbėjusi tik tai lenkų kalba. Lietuvių kalba pradėjo kalbėti būtent susipažinusi su Griniumi, nes Grinius jai traukė į visą tautinį atgimimą. Kas dar įdomu, kad jeigu taip žiūrint, na, daugelis autorių arba to bendravusių, rašiusių apie Grinių, na, ir bendravusių su Griniumi rašo, kad Joana buvo netgi radikalesnė nei Grinius tautinio judėjimo atstovė ir, na, ir tikrai tai buvo labai šviesi ir protinga moteris aktyviai dalyvavusi pačiame judėjime. Štai čia yra toks labai įdomus dalykas. Statant jau kuriant muziejų apie 1997 metus, restauruojant patį pastatą, ardant stogą, buvo rastas na, toksai gniutulas, ganėtinai keistas ir neaišku, kas jame buvo. Na, statybininkai norėjo išmesti, bet mūsų direktorius, jo jis labai sudomėjo, kad tuo kas parašyta, sako, parodykit man, aš paskaitysiu ir pažiūrėsiu. Pradėjo skaityti, rado paminėtą rusiškai Grinėvičiai, nu, Grinius, na, tada nunešė, buvo įsiųsta jau restauratoriams, restauratoriai sutvarkė su klijevu ir daugmaž atrodo dabar pas tekstas štai taip, jau galima skaityti, čia aišku, tik tai viena kopija įdėta, nes originalai saugomi ir paaiškėjo, kad tai yra 1911 metais daktaro Kazio Griniaus tardymo byla. Būtent tais 11 metais, mes spėjom, kad būtent tuo metu jisai 11 metais buvo pasodintas į kalėjimą ir kalėjo dėl to už carų įžeidimą. Na, tas įžeidimas buvo labai toksai savotiškas ir keistas, kadangi 11 metais įvyko pirmoji žemės ūkio paroda Marijampolėje. Ir toje žemės ūkio parodoje vienas iš dalyvių parodos atnešė du plakatus su Dieve saugo carą berods daina nu, himnu Rusijos ir vienas buvo parašytas, aš dabar nežinau, hebrajų ar jidiš, na, bet ta prasme žydų kalba, o kitas buvo parašytas rusų kalba. Būtent žydų kalba Grinius leido pakabinti plakato rusų uždraudį. Dėl to sužinojusi suru caro valdininkyje, jiem pradėjo jį tardyti ir pasodino į Kalvarijos tuometinį kalėjimą, kuris kurį laiką ir kalėjo. Ir štai būtent ta byla aš tuo laikmečiu išlikus. Na, kaip jinai atsidūrė šiame pastate, sunku pasakyti, galbūt, kad po 18 metų, kada buvo atgauta nepriklausomybė, na, kai visada vyko suirutė ir kokius archyvuose buvo rastas šitas dokumentas ir atiduotas pačiam Kazijui Griniui ir čia jis padėjo ir paskui nusimetė ir liko. Dar vienas eksponatas, kuriuo didžiuojasi muziejininkai, Kazio Griniaus prezidentinis portretas, kurį muziejui padovanojo Kauno technologijos universitetas. Mes tiksliai žinom, kur darytas, kada darytas, na ir viskas taip, na ir todėl galim, kadangi tai daryta 26 metais ir toksai ganėtinai didelis portretas, tokia stovinčia povyza, tai mes, aš manau, kad rimtai spėjame ir ir tai yra pagrįsta, kad tai buvo prezidentinis portretas, kabojas prezidentūroje arba būtent na, kažkur kituose iš valdininkų pastatuose. Iš kur mes visą tai žinome, aišku, ne. Ne, iš čia kebant šios etiketės, bet jeigu taip parčiau pasižiūrėjo, šone yra parašyta įvairūs duomenys, kadangi tais tuo laikotarpiu, na, fotografijos įminėjo tam tikri asmenys ir, na, buvo su didelis ne tik atirmenas, bet ir darbas, nes reikėjo daug ką išmanyti ir žinoti ir yra išlikę būtent visi inicialai, kur, kada ir kaip. Grinius Marijampolėje gyveno iki 1914 metų, 14 metais prasidėjus pirmam pasauliniam karui, jisai pasitraukė, na, buvo repatriotas, kitaip sakant, į rytus, į Rusijos gilumą, į šiaurės Kaukazą ir apsistojo tuo metu gana garsiame, na,
Druskininkų atitikmenyse būtų carinės Rusijos, tai sanatorijoje garsioje Kislovodske. Ir štai čia yra šito laiko tarpio nuotraukos. Aš trumpai noriu pasakyti, kuo svarbus Kislovodskas. Būtent ten jis ir netenka savo pirmosios žmonos ir dar ir dukros Gražinos. Kadangi 18 metais po spalio revoliucijos Kislovodskas atsiduria, galima sakyti, mūšio centre tarp baltųjų ir raudonųjų, kas įdomu, pats vyriausias Kazio Girniaus sūnus, taip pat vardu Kazys, dalyvavo baltųjų pulkuose, berods Denikino vadovaujimuose, kur netgi išsikovojo jaunesniojo karininko ar puskarininkio laipsnį, vėliau pasitraukė į vakarus ir Prancūzijoje baigė karo akademiją. Vykstant mūšiams, na, visko būna. Marodyrėvimai ir panašus atsitikimai, na, ir būtent raudonieji įsiveržė į Girniaus namus, o ten kaip tik buvo pasislėpę, buvo Kazio Girniaus pirmoji žmona Joana ir dukra Gražina. Baltieji, matyt, norėdami nuslėpti savo vagysčių, ar raudonieji, atsiprašau, norėdami nuslėpti savo vagysčių ar kitų nusikaltimų pėdsakus, jas paprasčiausiai ėmė ir nušovė. Žmona mirė vietoje, o dukrai, kol ką Girniaus savo atsiminimus rašo, pataikė į galvą, jinai kurį laiką dar buvo ligoninėje, buvo apgavusi sąmonėje, bet kadangi po karo kraštas šalis Rusija buvo nustekenta karo, po to pilietinio karo, na, sąlygos buvo ganėtinai sunkios ir kažkur mėnesio eigoje ir numirė. Netekęs pirmosios šeimos, Kazys Grinius grįžta į Lietuvą. Esame antrame ekspozicijos kambarėlyje, skirtame, galima sakyti, tarpukario laikotarpiui apšviesti, parodyti jo politinę veiklą Lietuvoje, bei keletą yra įdomesnių eksponatų, kuriuos galima pamatyti ir vertingų. Visų pirma, jeigu pakelsime galvą į viršų ir pasižiūrėsime, tai matysime bareljefą Vytis, kuris yra įdomus tuo, kad tai paties dailininko Petro Rimšos asmeninis bareljefas, jį mum padovanojo būtent jo giminės ir netgi, ne, šito patikslinti ar įrodyti negalim, bet nekalbama, kad būtent ne tik, kad kabėjęs Rimšų namuose šitas bareljefas, bet ir pats Rimšos darbas. Taigi mes galim pasigirti, kad turim asmeninį Rimšos bareljefą ir ko gero asmeninį jo darbą. Tai yra tikrai, na, labai tarpukario dailininko garsus kūrinys, dėl to tokį turėti kūrinį yra, na, visada smagu. Dar norime atkreipti dėmesį ir papasakoti vieną galbūt istoriją arba tai, kas susijęs su muziejais, tai į, na, štai šitą laikrodį. Tai nėra paties Girniaus laikrodis, dėja, nes eksponatų, dėja, daiktų iš Girniaus gyvenimų laikotarpio išlikė labai nedaug. Šį bei tą turi mūsų muziejus, kažkiek turi Kauno prezidentūrą ir dar šiek tiek turi jo giminaičiai daiktų, bet labai mažai, kadangi, na, jiem pasitraukiant į vakarus dauguma daiktų žuvų. Taigi, kalbant apie tą laikrodį, noriu pasakyti, kad jisai stovi, neveikia ir rodikliais rodo tam tikrą laiką. Taigi, memorialiniuose muziejuose visada yra įprasta rodyti tam tikrą to asmens mirties valandą. Sustojęs laikas, na, reiškia, simbolizuoja sustojusį gyvenimą ir šiuo atveju matote be 2:30, taigi be 2:30 Čikagos laikų dieną ir mirė Kazys Grinius ir tos rodiklis tai atsuktos būtent į tam laikui. Dar pora eksponatų labai svarbių, tai yra apdovanojimai, būtent žuvančiųjų gelbėjimo kryžiai bei jų liudijimai, kuriais buvo apdovanoti Lietuvos prezidentas Kazys Grinius ir jo antroji žmona Kristina Griniuvienė. Kuom šitie svarbus eksponatai, taigi labai svarbus jo laikotarpis ir veiklos tarpas būtent vokiečių arba nacistinės Vokietijos laikotarpiu, kadangi be visa kito jie yra gelbėję nuo mirties, aš jau užsirašęs truputėlį turiu, kad neužmirščiau vardų, žydų vaikus ir ne tik vaikus, bet ir jaunuolius tame tarpe yra išgelbėtas ir čia slėpėsis, būtent Grinių šeimoje slėpėsis kelis mėnesius gyvenęs ir vienas ganėtinai garsus ir žinomas Kauno geto pasipriešinimo dalyvių, tai Dmitrijus
Gelpernas, kuris vėliau na, Gaono muziejos vienu iš darbuotojų buvo, buvo mokslinės leidybos atstovas, tai būtent jį na, giniai taip pat gelbėjo ir slėpė savo namuose. Ir kaip pats Gelpernas rašo, slėpė netgi kelis mėnesius. Ekspozicijoje pristatomi laikmečio, kuriame gyveno Kazys Grinius daiktai. Patefonas, įvairūs baldai, kad muziejaus lankytojai geriau galėtų pajusti to meto dvasę. Dabar esame kambarį, kuris vadinamas vaikų kambariu. Taigi, vat kas labai įdomu, šitame kambaryje gyveno trys vaikai. Jame sutilpo šiais laikais, tai yra labai keista pasakyti, vienam žmogui vietos nebūtų, bet tuo metu trys vaikai sukilpo ir gyveno. Taigi, štai čia galime pamatyti jau tikrai asmeninį Kazio Griniaus vas mašinėlė, Continental, rašymų mašinėlė, na, firma ganėtinai tuo laikotarpiu garsi. 1926 metais Kazys Grinius sulaukė 60 metų, veda antrą kartą, veda už tiems laikams, na, na tai buvo, nebuvo labai, taip ganėti pakankamai normali, nes tokiu atveju žinau daugiau, už perpus jaunesnė moters, taigi ar saitės Kristinos ir po metų jiems gimsta sūnus vardu Liūtas. Štai galima matyti šioje nuotraukoje. Kuom įdomus tas Liūtas, dar jeigu trumpai kalbant, aš noriu pasakyti, kad Liūtas nebuvo klasiokas Valdo Adamkaus ir labai geras dar draugas. Ir netgi galbama, kad būtent Griniai Adamkui padėjo atvažiuoti į Jungtinės Amerikos valstijas ir taip buvo padaryta dėl to, kad na, reikėjo gauti leidimą atvykti ir būtent Grinveniai anksčiau išvykę išmušė į prašymą, kad jis galėtų atvažiuoti. Ir štai paskutinė gyvo Kazio Griniaus daryta nuotrauka. Atkreipkite dėmesį, tokia ganėtinai simbolinė gaunasi nuotrauka, kartų kaita, kaip pasakau. Nes čia sėdi pats jaunasis, tuo metu taip atrodė Valdas Adamkus. Taigi, buvęs prezidentas, lieka pūrą valandų iki pat Griniaus mirties jinai daryta, jau iš pasaulio traukėsi, o būsimas prezidentas, kuris dar net nežinau, kad jis dar bus tuo prezidentu, jį keičia. Fonduose yra daugiau dokumentų, kurių nematysime, būtent padėta ekspozicijoje, tai daryta dėl to, kad jų būklė ganėtinai yra prasta, arba jie yra labai svarbus, na, reikės daryti kažkokiu būdu jų faksimilės ir kažkokiu būdu išeksponuoti, nes tai, manau, tikrai įdomus ir svarbus dokumentai. Štai, aš noriu vieną iš jų parodyti. Tai yra taip vadinamas steigiamojo Seimo 1920 metų na, narių palinkėjimai Lietuvai. Kuo mes įdomu, tai yra tik tai dalis tų dokumentų išlikus, dalis yra dėje išnykus ir sunaikinta, bet čia galima rasti parašus ir visokius palinkėjimus, na, tuoms laikams žinomų asmenų, tai ir vasario 16-osios akto signatarų Staugaičių ir paties daktaro Kazio Griniaus. Taip pat galima rasti Vlado Lašo parašymus ir įvairiom kalbom. Tiek lietuvių, tiek lenkų, tiek žydų, jeigu galima, aš atvejau atversiu ir parodysiu paties Kazio Griniaus dar palinkėjimą. Štaigi, viršuje daktaras Vladas Lašas, o po apačia, na, pasirašęs Kazys Grinius. Istorikai pabrėžė, jog iškilus Sūduvos krašto sūnus, trečiasis Lietuvos prezidentas buvo praaugęs savo epochą. Jos skleistos idėjos aktualios iki šiol. Vienas pirmųjų Lietuvos demokratų Kazys Grinius pavyzdys šių dienų Lietuvai. Grinius vienas iš tų asmenybių, kurio pavyzdžių turi mokytis visi ir jaunimas, ir valdžios vyrai, ir visa kita. Jis tai buvo gydytojas pirmiausia. Pirmiausia kaip gydytojas, toliau kaip varpininkas, kaip Lietuvos atgimimo žadintojas. Toliau kaip kovotojas su carizmu, buvo 4-6 kartus maždaug tardomas kalėjime buvo. Toliau buvo kaip Lietuvos valstybės pagrindų kūrėjas, juk tai 20-22 metais jis buvo ministeris pirmininkas, taigi Lietuvoje buvo da tada Lenkų puolimas, buvo sudėtinga situacija. Yra parašyta jo, kokie buvo nuveikti geri darbai tuo laikotarpiu. Toliau jis buvo Seimų visų narys, buvo laikraščių redaktorius, rašęs buvo varpes savo laiku, rašęs atšaukimus prieš carą ir Lietuvos laikais,
Kaune buvo kaip trečias po Basanavičiaus apdovanotas garbės daktaro vardu. Toliau buvo Kauno sveikatos sanitarijos ir kitų vedėjas, įkūręs Kauno sanatoriją kova su džiova, pieno laša. Žodžiu, buvo jis demokratijos programą, kuri prisidėjo labai daug prie demokratijos ir buvo demokratinio valdymo šalininkas. Ir jau 26 metais, kai buvo prezidentas, pusę metų tik buvo, jisai bandė įgyvendinti demokratiją Lietuvos valstybėje. Nu, Lietuva buvo nepribrendus dar tokiam demokratiniam, ir dabar dar matom, kaip sunkiai sekasi su demokratija. Bet jo idėjos buvo atgaivintos dabar Brazausko laikais, atgimimo laikais buvo tos pačios idėjos atgaivintos, mes vėl einam demokratijos keliu, tais kaip demokratijos pradininkas vienas, kaip gydytojas žymus apie 100 000 žmonių gydęs per savo gyvenimą. Buvo čia 5 metais šitam name buvo suruošta Amerika pirty, vaidinimas 1000 žmonių buvo susirinkę, dainavo dainas lietuviškas ir pirmą kartą buvo sugėdotas himnas per televiziją, nuosik pranešė, kad pirmą kartą 5 metais gegužės 23 Marijampolėje buvo sugėdotas himnas. O taip visą laiką kalbama, kad Panevėžy birželio mėnesį, o iš tikrųjų tai taip. Nu, Grinius kaip asmenybė, jis sakė, savo gyvenime tik aš vieną kartą daviau kyšį, sako, ir neėmiau kyšių. Tai vokiečių teko duoti kyšį, kadangi turėjom skubiai išvaduoti, ir daviau 3 markės. Ir dabar, da, sako, graužiuosi pabaigo gyvenimą, kad daviau kyšį. Žodžiu, buvo iš Marijampolės važinėdavo, kai ministras pirmininkas reisinio autobusu į Kauną be jokios apsaugos. Sakė motina, kodėl tu apsako, dar buvo gyva, sako, kodėl tu važinėjai toks ponas, turėtum, reikia taupyti valstybiniais centą. Ir jis sutaupė, ir kada atėjo smetona, tai valstybė gavo biudžetą litą, tvirtą pagrindą litui. Žodžiu, ta asmenybė, kuri verta paminėti ir josios pavyzdžių sekti mum. Jau parašyti 2 tomai raštų yra, kuriuose jisai išdėsto savo teorijas ir savo atsiminimus rašo. Taigi manom, kad tokių žmonių, kaip prezidentas Kazys Grinius, kaip ministras pirmininkas, kaip žmogus, reikia ir dabar. Būdamas Rusijoje karo pirmojo metu, jis buvo 2 kartus pasiūstas bolševikų sušaudyti už tai, kad jisai ten neįtiko kokiam tai komisarui. Vėliau jisai, žodžiu, gydė ligonius ir sakė, man svarbiausia žmogus. Buvo kartu jo ligoninė ir raudonųjų kareivių, buvo ir baltųjų kareivių. Ir nu, kadangi bolševikai nušovė jo dukterį, va čia nuotrauka yra, žmona ir dukterį nušovė, tai jis paskui traukėsi iš tenai į Lietuvą. Per Prancūziją grįžo 19 metais į šituos namus. Ir čia paskui jau buvo toliau išrinktas į Marijampolės savivaldybę pirmąją, toliau į Seimus ir toliau kaip gydytojas, o 4 pasitraukė į vakarus ir vakaruose kovojo už Lietuvos laisvės atgavimą. Popiežiui rašė laiškus, yra pas mus įrašas jo kalbos vasario 16, kaip jis sako, tas milžinas ant molinių kojų palis lietus ir sugrius turėdamas omenį bolševikus. Ir žodžiu, jis nuspėjo tai, kad Lietuva vis tiek bus laisva. Taigi Grinių verta paminėti iš tos pusės, kai viena šalia didžiųjų vyrų, Basanavičiaus, kuris pribudino Lietuvą, Kudirkos, kuris prikėlė varpų savo, o Grinius dirbo su Kudirka, ranka rankon gyvendamas porą metų šalia Kudirkos.